iš kur atsirasdavo tos šventos giraitės, kur nebuvo galima šakelės palaužti, arba gojeliai, kur lietuviam buvo ypatingi ir nebuvo galima, na, kur gajus stiprus, stiprybės pasisemdavom. Ogi šventėm šventę ir tą progą pasodino medelį. Ir gerbiant tų žmonių atminimą, nu ir negalima laužyti. Taip užsimes garišys toksai labai stiprus, gerbdami vieną kitus, gerbdami gamtą medį, mes esam tada stiprus. Ir tie prūsai, prūsai. Nu ir ta, man dar tokia, vat, ta proga susidėliojo žodžių nuostatą, aš ją vadinu. Kurošia šventa giraitė, marga gyva ta gyvybė gyvatė susiraitė. Tarp gražuolių, ažuolių, pušelių, puselių, seselių įsitaisė. Sakų, gintarėnę karūną pasitaisė. Ir sako, sekė pasakėčia, kad jei turi geras sakėčias ir medinėje troboje gyveni, žemelė žiminėlė tau po kojomis arti ir arti arkliuku tau eiti ją, arti, arti. Vis tiek žemelė po kojomis arti ir kur tada nereikia eiti? Į prancūzų prekybos centrą iki. Nes viską tu pats turi. Jei tiki, tai sakau tada.